Bet CFL rugsėjo mėnesio gražiausių epizodų dešimtuką atidaro autoritetų nebijantis Martinas Gebenas, dukart iš eilės gesinantis sunkiai sustabdomą Brendoną Deivisą. Vienas įdomesnių epizodų kol kas šios dienos rungtynėse. Varžovo atakos apsiginti Žalgirį. Brendonas Deivisas dar kartą stabdomas be pražangų Gebeno. Na ką išdarinėja šios dienos rungtynėse Gebenas. Devintoje vietoje Večeslavo Bobrovo dėjimų pamokas Pasvalyje praėjęs Nikita Balašovas. Tokį nevėdžio ataką gali pasakyti košmaras. Minutės per kraukėlę. Aštuntoje vietoje Donatas Sabeckis demonstruoja lygos naujokui, kad lengvų taškų čia nebūna. Bando reabilituotis po klaidos. Donatas Sabeckis išrašo bloką Ivarui Žvigurui. Aukštai kyla ir reabilituojasi. Septintoje vietoje Emanuelis Omokbo Neptūno puolimo bangą atlaikantis plikomis rankomis. Omokbo, sako Lorenzo Williamsui, ne šiandien ir ne šičia, pučia jo dabar metimą. Pieno žvaigždės greitoje atakoje. Šeštoje vietoje Gytis Masiulis į Klaipėdos ir galių širdis beldžiasi dėjimais. Toks proveržys, o čia Gytis Masiulis taip pat atsidaro. Penktoje vietoje kamuolį pagriebęs ir į medžioklę patraukęs Dominikas Setonas efektingai sumedžiojo du taškus. O čia yra tikrasis dinamitas. Na, jeigu paleidi tokį žaidėją į greitą puolimą, praktiškai būdamas gynėjo pozicijos žaidėjas. Ketvirtoji vieta. Ryto gynybą iš sapno žadina Jaroną Vaitą įsikūnijęs Arnas Labuckas. Arnas Labuckas! Gražus momentas, nežiūrėkime iš vieslentę. Žiūrėkime į tai, kas vyksta aikštėje, ironiškai šyptelėdama. Trečioje vietoje varžovų pastangas atsitiesti braukiantis ir ataką dėjimų užbaigiantis Brendonas Deivisas. Deivisas atidaro savo oro linijas dar kartelį šiose rungtynėse. Dar vienas jo skrydis pasibaigintis galingų dėjimų iš viršaus. Ir antroji vieta. Lorenzo Williamsas nusprendžia nieko nelaukti ir surengia efektingą rungtynio atidarymą kartu su Gerai Migrantu. Gali džiaugsmingai atsisėsti. Gražiausia rugsėjo mėnesio epizodo sukūrė šiandien jau matytas ir krepšių lankams ilsėtis neleidžiantis Dominikas Setonas. Iš viršaus kelia visą Vilniaus publiką.